Sveiki, mano brangieji, na kągi, atėjo ta diena, kai pasižiūrėsime, kas jūsų laukia detaliai 2025 metais. Tai reiškia, apžvelgsime nuo sausio iki gruodžio kiekvieną mėnesį pagrindinius įvykius, bei paanalizuosime energetiką 2025 metais jūsų emocinės būsenos, asmeninių santykių su šeimos nariais, draugais, finansinę padėtį, karjeros savirealizacijos galimybes ir taip pat ištrauksime jums vieną patarimą metams bei vieną praktiką, kuri padės pakelti vibracijas į aukštesnį lygį. Tai prognozė bus ilga, tad kviečiu pasidaryti kavos arbatos, patogiai įsitaisyti ir kartu su manimi žvilgtelti į jūsų 2025 metus. Taip pat nepamirškite pasidalinti šio vaizdo įrašu su kitais astrologijos, tarologijos mylėtojais, kuriems būtų įdomu pasižiūrėti jų 2025 metus. Ir būsiu labai dėkinga, jeigu paspausite patinka mygtuką, bei lauksiu jūsų atgalinio ryšio komentaruose. Jums tai nieko nekainuoja, o man labai daug reiškia. Ir jeigu dar nesate užsiprenumeravę šio kanalo, tai skatinu tai padaryti ir prisijungti prie mūsų šiltos, draugiškos bendruomenės. Kanale rasite prognozes savo zodiako ženklui kiekvienam mėnesiui, bei įvairių išsirink kortą prognozių, kurios turėtų jums padėti pažinti save geriau ir nukreipti tinkamą linkme. Taip pat visada drąsiai galite siūlyti savo temas išsirink kortą prognozėms, nes man labai svarbu, kad jums vaizdo įrašai būtų aktualūs ir padėtų įnešti aiškumo į jūsų dabartinę gyvenimo situaciją. Kaip visada noriu priminti, kad šias prognozes, kaip ir mėnesinės prognozes, taip ir metinės prognozes, reikia žiūrėti pagal 3 zodiako ženklus, tai yra jūsų Saulės pozicija, jūsų ascendento pozicija ir jūsų Mėnulio pozicija. Kažkam tai bus 3 skirtingi zodiako ženklai, pas kažką tai bus 2 skirtingi, o pas kažką tai bus 1. Labai priklauso nuo jūsų gimimo datos. Kaip susižinoti savo šias 3 pozicijas, rasite aprašyme po šio vaizdo įrašu. Ten yra įdėta nuoroda į 4 minučių vaizdo įrašą, kuriame detaliai paaiškinu, ką ir kaip reikia daryti. Na ir vis dėlto, kam reikia žiūrėti pagal tos 3 zodiako ženklus, kad jūs gautumėt pilnesnį, detalesnį vaizdą. Pagal jūsų Saulės zodiako ženklą galbūt fokusas 2025 metais eis į finansinę sritį, pagal ascendentą galbūt prisidės kažkokie tais asmeniniai santykiai. Taip, kad gauti kuo detalesnę prognozę, visada siūlau žiūrėti pagal 3 zodiako ženklus. Na ir šiek tiek trumpai norėčiau dar jums papasakoti apie retrogradinę Venerą ir Merkurijų. Tai yra laikotarpiai, kai planetos juda atgal. Tie laikotarpiai nėra sėkmingi naujiems darbams, naujiems santykiams. Tai kadangi manau, kad tarp jūsų bus tų, kurie jau gana stipriai susiplanavę savo 25 metus arba greitų metų tai padarys, tai labai noriu jūs informuoti, kad kitais metais išvengtumėte nemalonių situacijų, nesusipratimų ten, kur įmanoma, taip. Kažkas tiki astrologiją, kažkas ne, bet kaip visada sakau, sulyginu situaciją su orų prognoze. Galite orų prognozės nežiūrėti ir blogiausia, kas nutiks, greičiausiai tiesiog sušlapsite. Bet visai neblogai būtų pasižiūrėti orų prognozę, pasiimti skėtį ir išvengti papildomų nesklandumų, taip? Na, o jeigu ta diena jums yra kažkuom svarbi, pavyzdžiui, darbo pokalbis, tai manau tikrai daugelis žiūrėtų orų prognozę, taip, ir pasiruoštų tai dienai pilnai. Tai manau, kad kiekvienas turės 25 metais kažkokių tai svarbių gyvenimo įvykių, naujas darbas, šeimos kūrimas, vedybos, skyrybos, teisiniai reikalai, aplikacijos studijoms. Todėl norint, kad šios situacijos praeitų kuo sklandžiau, siūlau atkreipti dėmesį būtent į tas datas, kurias tuoj jums pasakysiu. Pradėkime nuo Veneros. Venera retrogradinė šiais metais bus 1 kartą, nuo kovo 2 dienos iki balandžio 13 dienos.
Kadangi Venera pas mus atsakinga, kaip jau sakiau, už finansus, meilę ir grožį, tai reiškia, tuo metu jokių būdų neorganizuokite vestuvių. Tam laikotarpiui pamirškite visas grožio procedūras, operacijas, injekcijas, lazerius. Operacijos gali būti nesėkmingos arba rezultatas bus netoks, kokio jūs tikėjotės. Retrogradinė Venera mus verčia pakeisti savo skonį tam laikotarpiui, bet kai po to Venera vėl pradės judėti pirmyn, jūs suprasite, kad paskubėjote ir skonis jūsų jau nebe toks, koks buvo. Na ir kadangi Venera atsakinga pas mus už finansus, tai pamirškite tam laikotarpiui investavimą ir apskritai visus naujus kažkokius tai piniginius reikalus. Tuo metu emocijos bus užaštrėjusios, o logika dings ir jūsų sprendimai gali būti absoliučiai neracionalūs ir paremti emocijom, o ne logika ir detaliais skaičiavimais. Tai kas planuojate vestuves, pabandykite jas suorganizuoti iki kovo 1 dienos arba bent jau palaukite balandžio 15 dienos. Taipogi retrogradinės Veneros periodu jokių būdų neįsigykite jokių brangių pirkinių, kaip būstas, automobilis, kaip ir sakiau, tiek jūsų skonis pasikeis vėliau, tiek tokie investiciniai sprendimai nebus logiški ilguoju laikotarpiu, taip. Dabar kalbant apie retrogradinį Merkurijų, tai kas mane sekate iš seniau, žinote, kad aš visada mėnesinėse prognozėse būtinai paminiu, jeigu ateina pas mus retrogradinis Merkurijus, bei pristatau, ką reikia daryti, ko geriau nedaryti. Tai mėnesinių prognozių metu aš apžvelgsiu detaliau, ką daryti, ko nedaryti. Bet ką dabar jums svarbu žinoti, tai Merkurijus pas mus yra komunikacijos planeta, atsakinga būtent už dokumentus, komunikaciją tarp žmonių ir už visą įrangą, kurią mes naudojamės, elektroniką. Ko negalima daryti per retrogradinį Merkurijų? Apskritai yra labai sunku susikalbėti su žmonėmis. Vienas pamiršta kažką pasakyti pilnai, kitas neperklausia ir galiausiai supranta mintį visiškai kitaip, taip kaip tas žmogus tikrai nenorėjo pasakyti. Jeigu turėsite kelionės gali būti atidėtos, atšauktos. Keliauti yra gerai tik tais į vietas, kuriuose jūs buvote kažkada tais anksčiau. Jeigu tai bus kelionės į absoliučiai naujas vietas, siūlau atidėti tas keliones, jeigu negalite atidėti. 10 kartų pasitikrinkite visas datas, ar tikrai nusipirkote tinkamoms datoms bilietus, ar tikrai tas mėnesis, ar tikrai ta diena. Jeigu jungiamieji skrydžiai ar neprasilenkia, ar tikrai geras viešbutis, ar nebus jokių apgaulių, ar tikrai galima pasitikėti tą įstaigą. Būtinai pasižiūrėkite kelis kartus, ar pasiėmėte visus svarbius dokumentus, pasą, bilietą, nes žmonės tampa labai neatidus ir dėl to gali kilti visokiausių nesusipratimų. Operacijos. Jokių būdų nedarome operacijų, nebent tai yra skubios operacijos, taip, gyvybės ir mirties klausimas tuomet žinoma, bet planuotos operacijos perkeliame kitiems laikotarpiams, nes daktarai taipogi tampa neatidus. Grožio procedūros taipogi nerizikuokite, nes vėlgi gydytojai neatidus, padidėja rizika klaidų. Nepirkite jokių elektroninių prietaisų. Prietaisai nupirkti per retrogradinį Merkurijų dažniausiai būna labai greitai sugendantys arba pasibaigus retrogradiniam Merkurijui jūsų nuomonė pasikeičia ir jūs galvojate, kad vis dėlto ne tą prietaisą įsigijote, kuris jums būtų tikrai naudingas. Retrogradinis Merkurijus yra puikus taisymams, grįžimui atgal, pertvarkymui kažko. Tai reiškia puikus laikas, pavyzdžiui, peržvelgti savo drabužių spintą, atrūšiuoti reikalingus daiktus nuo nereikalingų, sugrįžti į senas vietas, kur anksčiau buvote. Skirti laiko poilsiui, ramybei. Viskas, kas susijęs su dokumentų sutarčių pasirašymu, dokumentų aplikavimu kažkur tais, dokumentų pateikimo dėl gyvenimo kažkur tais užsienyje leidimo, visus šitus reikalus nukelkite.
Ir dabar apie datas, kada vis dėlto tas retrogradinis Merkurijus pas mus bus, tai jisai bus 3 kartus, dažniausiai taip ir būna, kad 3 kartus per metus mes turime retrogradinį Merkurijų. Pirmasis kartas bus nuo kovo 15 dienos iki balandžio 7. Bet problema su Merkurijum yra tokia, kad jisai turi savo tokį šešėlinį retrogradinį periodą, tai reiškia visos tos kliurkos, visi tie netikėtumai jaučiasi 2 savaitės iki retrogradinio periodo, maždaug apytiksliai, ir 2 savaitės po retrogradinio periodo. Tai reiškia, jeigu Merkurijus bus retrogradinis nuo kovo 15 iki balandžio 7, tai realiai jūs turite susilaikyti nuo visų naujų projektų jau nuo kovo 1 iki balandžio 21. Tuomet kitas periodas nuo Liepos 18 iki rugpjūčio 11, bet vėlgi pasiemame porą savaičių prieš retrogradinį periodą ir porą savaičių po, tai taip grubiai jau nerekomenduoju nieko naujo imtis nuo Liepos 4 iki rugpjūčio 25. Tai kas turėsite vasarą keliones, tai arba tuo laikotarpiu keliaukite į vietas, kuriuose buvote anksčiau, arba jau apsišarvuokite kantrybę, nes gali tekti ir daugiau pinigų išleisti, nes netikėtai, kaip sakiau, ar skrydžiai atsišauks, ar viešbutis bus nepatogus, taip, jau tokiais periodais reikia labiau pasiruošti kelioniai. Ir trečiasis pas mus periodas bus nuo lapkričio 9 iki 29. Ir pridėjus dar tas porą savaičių, tai gaunasi, kad nuo spalio 26 iki gruodžio 13 dienos vėlgi susilaikome nuo visų naujų dalykų. Ir dovanas artimiesiems kalėdoms perkam nuo gruodžio 13 dienos. Jeigu kažką nupirksite būtent retrogradinio Merkurijaus periodu, kiek mano praktika rodo, tai dažniausiai tos dovanos nebus naudojamos žmogaus. Tai tiesiog pasaugokite savo pinigus ir bereikalingai jų neišmeskite. Arba tuomet jau pradėkite rūpintis kalėdiniam dovanom spalio mėnesį. Tai tokie atrodo gana ilgi periodai, taip kai mes iškrentame iš gyvenimo, bet nėra tas retrogradinis Merkurijus toks baisus, kai vis dėlto žinai, ką galima daryti, ko negalima daryti, ir kai esi mentaliai pasiruošęs, kad gali būti nesklandumų, tai net ramiau žiūri visas tas situacijas ir supranti, kad nieko negali pakeisti, kol retrogradinis Merkurijus visus veiks ir visų atidumas dings. Tiesiog turi pabandyti atsipalaiduoti ir žiūrėti į tuos nesklandumus paprasčiau. Tai kągi, tiek būtų iš astrologinės pusės, o dabar pereikime prie tarologinės pusės. Jaučiai. Pagrindinis įvykis jaučiams 2025 m. sausio mėnesį. Koks bus pagrindinis įvykis jaučiams sausio mėnesį? Kokia bus jaučių emocinė būsena 2025 metais? Pagrindinė energetika. Jaučių emocinė būsena. Kaip atrodys jaučių asmeniniai santykiai 2025 metais? Pagrindinė energetika jaučiams asmeniniams santykiams 2025. Kaip atrodys jaučių santykiai su šeimos nariais, artimais draugais, bendraminčiais 2025 metais. Pagrindinė energetika jaučiams santykiams šeimoje su draugais, bendraminčiais. Kaip atrodys jaučių finansinė padėtis 2025 metais? Pagrindinė energetika jaučiams finansiniai padėčiai 2025. Jaučių karjeros savirealizacijos galimybės 2025 metais. Pagrindinė energetika jaučiams
karjerai ir savirealizacijai. Vienas patarimas iš visatos jaučiams 2025 metams. Vienas patarimas iš visatos jaučiams. Bei viena praktika, kurią svarbu užsiimti jaučiams 2025 metais, kad pakelti savo vibracijas į aukštesnį lygį. Kokia praktika jaučiams pakels vibracijas į aukštesnį lygį 25-aisiais? Na kągi jaučiai, tai jūsų emocinė būsena 25 metais iškrito taurių valetas. Taurės tai visų pirma yra emocinė korta, taip jausminga korta, valetai pas mus yra mažų vaikų korta, kaip vandens ženklo vaikelio. Ką tai reiškia? Būsite užsisvajoję, ramūs, susifokusuosite į tai, ką jaučiate. Labai svarbios bus emocijos šiais metais, gali būti net padidėjęs jautrumas, kūrybingumas bus sustiprėjęs. Na, toks jausmas, kad daug laiko skirsite savo jausmam, kūrybai, savo pažeidžiamumui, svajonėms, daug visko vyks pas jūs galvoje, va tokio svajojimo, tikėjimo geresnė ateitimi. Na, labai puikia korta emociniai būsenai. 25 metais norėsis pasaulį matyti būtent per jausmų perspektyvą, o ne logikos. Ir tuomet asmeniniai santykiai, pagrindinė energetika bus monetų septynetas, puikia korta. Monetų septynetas rodo, kad jau yra fundamentas ir gana stiprus fundamentas, taip. Aišku, mes žiūrime į tą fundamentą ir mums jau gal tampa nuobodu, mes mąstome, ką galima būtų daugiau čia padaryti, nes jau kažkaip tais liūdna, neįdomu, viskas nuspėjama. Bet tuo pačiu ramu, kadangi mes žinome, jau pažįstame savo partnerį, žinome, ko iš jo tikėtis, yra tas stabilumas, taip. Tai vat metai bus tokie stabilus asmeniniuose santykiuose. Jeigu jūs turite partnerį, tai viskas klostysis kaip ir iki tol, taip, ramia vaga, lipdysite kažkokį tai savo fundamentą. Jeigu neturite partnerio, tai gali būti, kad rasite tokį žmogų patikimą, su kuriuo galėsite kažką tais rimtesnio kurti, o ne partneris vienai nakčiai, taip. Arba gali būti, kad iš vis, jeigu neturite partnerio, tai net į jį ir nesifokusuosite, o labiau skirsite dėmesį pinigams, kadangi vis dėlto iškrito pinigų kortą, taip. Bet tie, kurie turite santykius, tai jie savo ramiai ir eis tą pačią vagą. Toliau kalbant apie santykius su šeima ir draugais bendraminčiais, jums iškrito tokia labai ryžtinga užsidegusi korta kaip vežimas. Tai reiškia, kad galbūt daug keliausite su draugais, važiuosite pas draugus, draugai važiuos pas jūs. Jausmas, kad daug laiko su jais praleisite, taip, tiek su šeimos nariais, tiek su draugais. Gali būti, kad net jūsų fokusas eis į santykius su jais, kadangi šitas žmogus yra labai susifokusavęs į tą vieną savo tikslą ir eina jo link, taip. Ir tuomet finansiniai kortai jums iškrito įsimylėjėliai, taip. Vėlgi tokia poros korta, toks jausmas, kad metai pas jūs bus pilni bendravimo su jums artimais svarbiais žmonėmis ir kad ir kokie kiti planai būtų, ar tai finansiniai, ar tai karjeros, tai viskas pinsis kartu su santykiais, taip. Tai pinigam iškrito įsimylėjėlių korta, ką tai reiškia, kad jeigu norite padidinti savo finansus, jums svarbus yra bendradarbiavimas, jums svarbu yra turėti verslo partnerį, jums svarbu yra turėti kolegą, kuriuo jūs pasitikite ir galite mokytis viens iš kito, taip. Jums svarbus bus grupiniai projektai, viskas, kas daroma kartu. Taip pat įsimylėjėliai yra vis dėlto tokia korta pasirinkimo korta, taip. Galbūt turėsite kažkokius tai svarbius sprendimus priimti, būtent susijusius su jūsų finansais.
25 metais. Na ir taipogi, kadangi tai yra dvynių korta, pas mus tai yra tokios vidurinės grandies žmonių korta. Tai yra pardavėjai, kurie būtent yra ta grandinė tarp prekių paslaugų savininko ir tarp pirkėjo, taip. Tai gali būti, kad turėsite daug dėrybų kažkokių tais, būtent susijusių su finansiniais reikalais 25 metais. Na ir karjeros savirealizacijos galimybės jums iškrito atsiskyrėlis. Tai arba gali būti, kad jūsų ta karjera savirealizacija bus susijusi su gilia analize, jeigu norite geresnės pozicijos darbe ar savirealizuotis, jums gali būti, kad teks daug laiko dedikuoti gilesniai analizei, kiekvienos detalės išanalizavimui, taip, nes atsiskyrėlis pas mus yra, ypatingai susifokusavęs į kiekvieną detalę, kuri yra svarbi, norint pasiekti aukštesnės karjeros. Atsiskyrėlis taip pat pas mus yra būtent nuotolio korta, kai žmogus atskirtas nuo kitų, arba kažkas tai susijęs su informaciniam technologijom, tai gali būti, kad jūsų karjera ar savirealizacija bus orientuota į darbą su žmonėmis per nuotolį, ar kažkokios tai savirealizacijos galimybės, kai jūs esate atskirti nuo kitų žmonių. Tai pavyzdžiui, jūs darote tą, ką aš darau, taip, darote kažkokius tai vaizdo įrašus ir keliate į socialinius tinklus. Tokiu būdu jūs realizuojate savo gebėjimus, taip, savo hobius kažkokius tai, bet jūs vis tiek esate atskirti nuo žmonių, taip, bet jūs gali pamatyti didelis kiekis žmonių visiškai nepriklausomai nuo to, kurioje šalyje, kurioje gyvenvietėje jisai yra, taip. Taip pat jeigu norėsite save realizuoti, tai pamastykite būtent, pirmą turite padaryti tokią gilią analizę, kur jūs norite eiti, ar kokios karjeros jūs norėtumėte, tai pirmą turite įsigilinti į save ir pamastyti tada jau pilnai išanalizuoti rinką, kur galite eiti, ką daryti, taip, jeigu norite būtent sėkmės toje karjeroje ir savirealizacijoje. Na ir taipogi pamastykite, kaip jūs galite į tą savo karjerą ar savirealizaciją įdiegti būtent tą nuotolį, internetą, taip, visus šitus dalykus. Tai irgi gali būti sėkminga. Bet taipogi pagal iliustraciją matome, kad šita moteris atsipūtusi, tai galbūt jūs būsite pilnai patenkinti savo padėtimi ir jums nesinorės jokios karjeros, jums tik norėsis pasiilsėti taip, kaip ši moteris darosi. Taip, jūs jausitės gal, kad pasiekėte užtektinai ir nebus jums to didžiulio noro, sakykime, judėti į priekį. Taip, jums galbūt norėsis šiais metais daugiau pasvajoti, taip, savo galvoje pabūti, per jausmus kiekvieną situaciją priimti, taip, arba skirti daugiau laiko artimiems žmonėms, santykiams, bėgti pas juos kiekvieną kartą, kada jie paskambina ir sako, kad man tavęs reikia, taip. Na ir finansai irgi pas jūs ateina per ryšį su kitais žmonėmis, tai yra ne vienišiaus korta, taip. Na ir jums visata, kokį patarimą davė 25 metams, jums iškrito imperatorienės korta, didysis arkanas ir čia mes matome parašyta, kiekvienoje gyvenimo situacijoje galima rasti grožį. Tai imperatorienė yra pas mus moteriškos energetikos korta, ramybės korta, moters, kuris sėdi namuose, kuri fokusuojasi į namų židinio jaukumą, taip, į rūpestį savo artimaisiais, buvimą gamtoje, pagalbą gyvūnams, taip, rūpestį, ramybę, tokį atsikvėpimą, tai galbūt pas jūs šie metai bus tokie atsikvėpimo arba visgi jums siunčia tokią žinutę, kad jums reikės atsikvėpti, taip, nepamirškite to. Plius imperatorienė yra motinystės korta, moteriškumo ir motinystės ir rūpesčio korta. Tai gali būti, kad jautukės 25 metais patirs, kas yra motinystė, kadangi ta emocinė būsena vis dėlto jums iškrito valetas, tai yra vaiko korta, o patarimas jums iškrito imperatorienė mamos korta ir motinystės, nėštumo korta. Tai gali būti, kad jūsų visi metai suksis apie vaikus,
apie rūpestį vaikais, apie motinystę arba tokią, galbūt jums bus tokie metai atsikvėpimo, taip, kad jūs daug pasiekėte, pavyzdžiui, santykiuose, kaip ir tokia ramybė, taip, galite daugiau laiko skirti savo artimiesiems. Čia mes matome vėlgi atsiskyrėlį, o taipogi kada mes atsiskiriame, taip, jeigu moteris pasiema motinystės atostogas, taip, 1 metam, 2 metams, tai kas gaunasi, kad jinai 2 metam palieka savo tą darbovietę, taip, ir būna namuose, rūpinasi vaikeliu, tai taipogi gaunasi, na, va tokios pas jūs energetikos, taip, ir praktika, kurią jūs turėtumėt užsiimti 25-aisiais, kad pakeltumėt savo vibracijas, tai jums iškrito įkvėpkite palaimą viską, kas gražu, ir iškvėpkite viską, kas jums nereikalinga, visą tą negatyvę energetiką. Ir mes matome vėlgi, kad moteris ramybės būsenoje sėdi, medituoja, kvėpuoja. Tai vat jums labai svarbu šiais metais yra užsiimti kvėpavimo pratimais, meditacija, ramybė, sugrįžti į gamtą, taip, surasti tą ryšį su gamta, su ramybė, pasirūpinti artimaisiais žmonėmis, na, susifokusuoti į šiuos dalykus. Dabar kalbant apie jūsų mėnesius, tai matau, kad pirmoji metų pusė bus transformacinė, svarbi jums ir daugeliu gali būti tos transformacijos susijusios su šeimos pagausėjimu. Jums sausio mėnesiui iškrito didysis arkanas mirtis. Mirtis nėra bloga korta, nereikia jos gąsdintis, man labai patinka ši korta. Ką rodo mirtis, kad vyksta kažkokios tai svarbios transformacijos sausį mėnesį, bet fizinės transformacijos, kurios pakeis galbūt jūsų gyvenimo būdą, jūsų rutiną, jūsų vertybės, bet kažkas, kas vyks būtent fiziškai, ne tai, kad jūsų kažkokia tai vidinė transformacija įvyks, nušvietimas, ne. Tai kalba apie kažkokias išorinės transformacijas, kurios privers jūs taipogi prisitaikyti ir transformuotis pagal naująją situaciją. Tai vat vėlgi tas pats vaikelio gimimas vyksta visiška gyvenimo transformacija. Studijų baigimas ir naujo darbo susiradimas, vėlgi visiška transformacija. Galbūt tai bus jūsų išvaizdos didžiulė kažkokia tais transformacija, galbūt tai bus kažkokie tai didžiuliai pasikeitimai santykiuose, arba galbūt jūs keliaujate į kitą šalį, taip, ir pradėsite gyventi ten ir dirbti ten ir, na, kurtis naują kažkokią tai pradžią ten, taip, va tokios didžiulės gyvenimo transformacijos, arba pavyzdžiui, išeinate į pensiją, vėlgi gyvenimas keičiasi, taip, o ką daryti toliau. Na, va tokie kertiniai gyvenimo įvykiai, kažkokios tai transformacijos jūsų laukia sausio mėnesį. Ir vasario mėnesį pas jūs taurių tūzas, puiki korta, taurės pas mus emocijų korta, jausmų korta, kūrybingumo korta, o tūzai pas mus naujos gražios pradžios. Ką tai reiškia? Puikia naujiena gali būti susijusi su santykiais, kažkam sužadėtuvės, kažkam vedybos, kažkam nėštumas, kažkam vaikelio gimimas, kažkam persikraustimas gyventi kartu, kažkas galbūt gali sulaukti džiaugsmingų žinių iš savo šeimos, taip, nes taurės tai rodo ne tik kas gali nutikti jums, bet ir pavyzdžiui kažkokią džiaugsmingą žinią iš kitų žmonių gausite, tai ta žinia gali tiek jūs paliesti, tiek jūsų artimuosius. Na, jausmingas mėnuo bus vasaris, taip, ar kūrybinės čakros jūsų atsivers, labai kūrybingi būsite, ar tiesiog daug laiko praleisite su savo mylimuoju, galbūt medaus mėnesis, galbūt malonūs pasimatymai, galbūt tai nauja meilė užsižiebs kažkokią tais vasario mėnesį, taip. Na, labai puikia korta, toks jausmas, kad ta sausio transformacija jūsų neišgąsdins, o tiesiog prives prie tokių malonių akimirkų vasario mėnesį, taip, kai jūsų emocinė taurė bus pripildyta iki pačio viršaus. Ir kovo mėnesį mes turime pasaulio kortą, vėlgi didysis arkanas. Ką pasaulis rodo? Viską, kas susijęs su užsieniu, su internetu, susirašinėjimu per socialinius tinklus.
kontaktas su užsieniečiais, dėrybos su užsieniečiais, užsienio šalis, kelionės. Bet taipogi pasaulio korta rodo ir kažkokio tais gyvenimo ciklo pabaigą. Tai vat čia pas jūs buvo kažkokia transformacija ir ta transformacija priveda prie kažkokių tais ciklų pabaigų. Tai vėlgi kokie gali būti ciklų užbaigimai, tai reiškia vėlgi tas pats nėštumas, taip, baigėsi ciklas, gimdymas ir prasideda naujas gyvenimo etapas. Arba tiesiog išsikraustysite, arba keliausite į užsienį, arba kažkokios jūsų pažintis, daug bendravimo per socialinius tinklus, būtent su užsieniu. Pasaulio korta dažniausiai atrodo, kad švenčiame, kad kažkas pasibaigė, kaip moteris iškėlusi mes matome taurę, taip, jinai jau pasisukusi į ateitį, taip, jos kūnas pasisukęs, bet galva pasisukusi į praeitį. Tai reiškia, dar nežinome, kas laukia mūsų, kai tas ciklas pasibaigs, bet mes keliame taurę už savo puikų rezultatą, už tai, ko mes pasiekėme ir apžvelgėme dabar viską, ką mes padarėme, taip, kaip mums pasisekė ta kelionė, taip, iki šio momento, kas vyko tuo momentu, taip, ko mes išmokome, ko galbūt nekartotume. Na, jinai apžvelgia, dar žiūri į praeitį, bet jau kūnas pasiruošęs uždaryti tą ciklą ir eiti į priekį. Ir tuomet pas jūs balandžio mėnesį, tas ciklas naujas tikrai kažkoks atsidaręs, nes jums iškrenta lazdų aštuonetas. Lazdų aštuonetas vėlgi kelionės, daug naujienų gali būti, didelis kiekis klientų, didelė paklausa. Jūs galite būti daugiau matomi, kadangi mes matome, čia skrieja 8 lazdos į priekį, taip, tai kelionės ypatingai lėktuvu, taip, gali būti kažkokios. Ir tos 8 lazdos gali reprezentuoti didelę paklausą, kad žmonės pas jūs atkeliauja. Tai reiškia, ar jūs teikiate kažkokias puikias kokybiškas paslaugas ir sulaukite daugiau dėmesio balandžio mėnesį. Ar žmonės ateina pirkti jūsų prekių, taip, susidomėjimas išauga. Ar jūs tampate labiau populiarūs ir žmonės nori paklausyti jūsų, atkreipia jūs dėmesį, taip. Arba gali būti tiesiog daug įvykių, kažkas netikėto, žinios atskrieja pas jūs. Kažkoksai tai svarbus laiškas netikėtas, taip. Ir tuomet gegužės mėnesį toks jausmas, kad čia tęsiasi ta pati situacija, kadangi kortos auga iš lazdų aštuoneto į lazdų devynetą. Ir tas jūsų užimtumas gali padidėti, nes lazdų devynetas jau yra, kaip matome, moteris jau šiek tiek sunerimusi, taip, jau gal ir nuvargo, jau gal ir galvoja, kada čia visa tai baigsis, bet jinai pasirėmusi turi lazdą vieną ir ką tai rodo, kad taip dabar gali būti sunku, tai gali būti labiau įtemptas jūsų gegužės mėnesis, taip, jau gali ir jėgos būti netokios, kaip buvo prieš tai, bet ta lazda reprezentuoja būtent jūsų sukauptą patirtį arba kažkokį tai žmogų jūsų gyvenime, kuris jūs parems ir jūs sugebėsite praeiti tą gyvenimo etapą. Tai nepasiduokite, visada ši korta sako, jūs tuoj gausite savo rezultatą ir tuojaus užbaigsite tą projektą, taip. Tik nepasiduokite šitame svarbiame taške. Ta lazda, kuri yra jai atrama, gali būti tiek jūsų pačių kažkokios tai praeitos gyvenimo pamokos, bagažas, kuris jums gali suteikti, ta patirtis, kuri gali padėti praeiti tą situaciją, tiek gali būti kiti žmonės, taip, kurie bus jums ta parama, atrama ir jūs kartu praeisite tą sudėtingą gegužės mėnesį. Tiesiog daug darbo gali būti gegužės mėnesį, taip. Didelis užimtumas darbe, didelis klientų kiekis, ypatingai, jeigu jūs turite savo verslą, čia mes matome, kad gali būti didžiulis klientų antplūdis ir jisai tęsiasi iki gegužės mėnesio ir jau gali būti tiesiog, sunku fiziškai, taip, arba apskritai daug darbų, lekiate ten, darote tą, darote aną ir jau šiek tiek nuvargstate, taip. O birželio mėnesį pas jūs energetika nurimsta ir mes čia turime taurių septynetą. Taurių septynetas rodo, kad jums reikės kažką tais rinktis, kad gali būti didelis kiekis pasirinkimų ir jūs nežinote, ką jums pasirinkti.
Tai gali būti, kad svarstysite tarp daugelio pasirinkimų, kurį išsirinkti, atliksite kažkokią tais analizę. Bet jeigu jūs turėsite susifokusuoti į daug gyvenimo sferų, taip, ten kokios studijos, darbas, šeima, vaikai, tėvai, hobiai, sveikata, tai žinokite, kad pagal šią kortą visada vienas tas pats patarimas, kad jūs turite nebeatidavinėti savęs po to 10% visom gyvenimo sritim, o susifokusuoti į vieną ar dvi, nuspręsti išsigryninti savo vertybės ir susifokusuoti tik į porą, nes neatneš sėkmingo, efektyvaus rezultato, tas šiek tiek savęs atiduosiu ten, šiek tiek atiduosiu savęs ten, jūs jau šiek tiek per daug save suplėšote į tos mažus gabalėlius, taip? Arba taipogi tai gali būti, iliuzijų tokia korta, kai jūs nematote realybės, kai jūs mastote su rožiniais akiniais, taip ant akių, gali situacija jums nebūti visiškai aiški ir mes tą patį matome, ta pati tematika tęsiasi pas jūs ir Liepos mėnesį, Mėnulis. Tai Mėnulis yra paslapčių korta, kažkas neaišku, nes vis dėlto Mėnulis tai yra naktis, taip, o rytas protingesnis už vakarą. Tai reiškia, kad tiek čia galite maitinti save kažkokiamis iliuzijomis, tiek čia galite nežinoti pilnos tiesos, taip, kažkas gali būti neaišku, kažkas jums gali neatskleisti visų kortų. Tai nedarykite per stiprių išvadų būtent Birželio ir Liepos mėnesiais, nes greičiausiai jūs nežinote visos situacijos. Ir tiesiog Birželio mėnesį jums svarbu įsigilinti į save ir ko jūs iš tiesų norite ir ką daryti toliau, nes pas jūs šitoks pasimetimas, žiūrite į visas taures ir nežinote, kurią griebti, taip. Ir Liepos mėnesį, jeigu būtent tai ne paslaptis, ne iliuzijos, tai Mėnulis yra vis dėlto moteriškumo korta, nuojautos ir motinystės. Tai pas jūs apskritai šiais metais labai daug motinystės kortų, taip, moteriškumo kortų, moteriškos energetikos kortų. Gali būti, kad susifokusuosite į visokius tokius magiškus ritualus, ezoterinius dalykus, tarologiją, astrologiją, numerologiją. Galbūt medituosite, galbūt analizuosite savo sapnus, gali būti sustiprėję sapnai, gali būti intuicija sustiprėjusi, taip, bet nepamirškite, pagal Mėnulį mes visos tiesos nematome. Ir rugpjūčio mėnesį tuomet pas jūs atkeliauja monetų penketas. Monetų penketas gali būti kažkokie tais peršalimai, suprastėjusi sveikata, tai saugokitės, taip, kad nebūtų, kad sukaistate ir tuomet peršalate. Taip pat neišlaidaukite per daug. Gali būti, kad būtent Birželio Liepos mėnesį per daug paišlaidausite ir rugpjūtį jau bus sunkiau sudurti galą su galu. Taip, vasara, atostogų metas, norisi paišlaidauti, bet pažiūrėkite, viską susiplanuokite taip, kad rugpjūčio mėnesį jums užtektų pinigų ir nedarykite didžiulių pirkinių, ypatingai per tuos retro Merkurijaus ir retro Veneros periodus. Jeigu su pinigais rugpjūčio mėnesį viskas gerai ir sveikata puiki, tai čia yra dar tokia korta, kai reikia paprašyti pagalbos. Nebijokite paprašyti pagalbos, nes sėdi moteris prie durų, už kurių yra pinigų medis, bet jinai tų durų net nepabeldžia į tas duris, o matosi, kad jai pagalbos reikia. Ir taipogi gali būti toks dvasiškumo trūkumas, kai jums trūksta kažkokio tai tikėjimo viduje, kažkokiamis tai aukštesnėmis galiomis, nesvarbu, ko jūs tikite, taip, ar visata, ar Dievu. Pas jūs dingsta kažkoks tikėjimas, kad ateityje viskas bus geriau, kad yra priežastis, kodėl dabartinė situacija yra tokia, kokia jinai yra, taip. Tai svarbu susirasti kažkokią tą paramą, atramą, tą inkarą, kuris jums padėtų išvengti tokios nuotaikos rugpjūčio mėnesį. Taip, tai saugom sveikatą, protingai dėliojame savo finansus ir mąstom taip, kuo mes tikime ir kas yra mūsų gyvenime, tas inkaras, kas mums leidžia judėti pirmyn su tikėjimu į geresnį rytojų. Ir tuomet rugsėjo mėnesį situacija jau keičiasi ir mes turime lazdų dvejetą.
Lazdų dvejetas tai yra korta, kai galbūt jūs planuojate kažkokią tai kelionę. Nekeliaujate dar, bet tik planuojate. Vyksta kažkoksai tai lyginimas, analizė. Na, pavyzdžiui, norite pirkti kažkokius tai baldus, bet nežinote, kuris iš jų geresnis. Matuojate, analizuojate aukštį plotį, kuris būtų jums geresnis. Arba norite vykti atostogų į kažkokią šalį, bet nežinote į kurią. Analizuojate bilietų kainas, viešbučių kainas, kas būtų protingiau, kas būtų greičiau, taip. Na, kažką jūs rinksitės tarp poros dalykų gali būti rugsėjo mėnesį, arba tuo keliu eiti ar tuo, nežinau, taip, kažkokie svarbesni gyvenimo sprendimai. Arba tiesiog analizuosite, pavyzdžiui, ar man tokio automobilio reikia, ar tokio, ar man tokį kompiuterį pirkti, ar tokį, taip, ar tokį mobilųjį, ar tokį. Na, kažkoksai toks pasirinkimas tarp dviejų, arba būtent analizė, kuris variantas yra geresnis. Na ir taipogi mes matome gaublį, tai viskas, kas susijęs su kelionėmis, su užsieniu, irgi gali realizuotis. Bet taipogi tai gali būti, pavyzdžiui, pasirinkimas iš dviejų partnerių, kuris gali būti geresnis, taip. Ar aš žengsiu žingsnį į priekį, ar aš pasiliksiu praeityje, na, visos tokios situacijos. Tai džiugu, kad jeigu čia atrodė, kad nėra išeities, tai čia jau pas jūs net atsiranda keletas pasirinkimų. Na ir tuomet spalio mėnesį jums iškrito ta pati imperatorienė, kuri jums iškrito čia patarime, kaip ir sakiau, imperatorienė, didysis arkanas, moteriška energetika. Ir mes matome, kad čia moteris yra neščia. Tai vėlgi viskas, kas susijęs su motinystė, su moteriškumu, su rūpesčiu. Jeigu esate vyrukas, šalia savęs pilnai galite turėti spalio mėnesį tokią imperatorienę, taip, kuri gali rūpintis, daug skirti laiko rūpinimuose jumis, būti jūsų ta tokia emocinė parama, taip. Jeigu esate moteris, tai gali būti, kad susifokusuosite į grožį, į moteriškumą, kažkokius tai moteriškas veiklas, taip, daugiau laiko skirsite savo, daugiau laiko galbūt praleisite ramybėje, gamtoje. Gyvenimo tempas pas jūs toksai sulėtėjęs matosi. Tai labai pasikeičia energetika, sakykime, iš šitų iliuzijų nežinomybės į imperatorienę. Jau atsiranda pas jūs kažkokia ramybė, kažkoks džiaugsmas, taip, grįžtam į kažkur tais, kai buvo metų pradžioj, tas toks ramybė, malonumas, grįžtam mes metų gale irgi į šitą padėtį. Ir tuomet lapkričio mėnesiui pas mus iškrenta lazdų septynetas. Lazdų septynetas pas mus yra plėtros korta. Nesvarbu kokia gyvenimo sritis, taip, tai jeigu šeimos pagausėjimas, tai yra plėtra. Jeigu keliaujate kažkur, tai yra plėtra. Jeigu persikraustote, tai yra plėtra. Jeigu atsidarote savo parduotuvę kitame mieste, plėtra. Jeigu atsidarote internetinę parduotuvę, taipogi plėtra. Ir jeigu ne plėtra, tai taipogi pagal šią kortą gali būti, kad reikės jums atstovėti savo vertybės, savo įsitikinimus, nes mes matome vienas žmogus su lazda prieš kitas 6 lazdas, tai yra prieš kitus 6 žmonės, taip. Tai lapkričio mėnesį mes visą lapkritį turime retrogradinį Merkurijų, kai vyksta, tokie nesusipratimai, nesusikalbėjimai, nes komunikacija suprastėja, mes nerenkam teisingai žodžių, kitas žmogus irgi supranta juos visiškai kitaip, neišgryninam, kas ką norėjo pasakyti ir gaunasi visokie tokie nesusipratimai. Tai pasistengkite išvengti tokių situacijų, aiškiai kalbėkite, daugiau kalbėkite, plačiau kalbėkite, jeigu jaučiate, kad ne tą kažkaip leptelėjote, atsiprašykite, paaiškinkite, ką jūs turėjote omeny, jeigu jums atrodo, kad kitas žmogus specialiai jūs įžeidė, pasiklauskite, ką iš tiesų tas žmogus turėjo omeny, nes būtent toks jausmas, kad šitos situacijos galima būtų išvengti, jeigu būtų puikia komunikacija, būtent dėl retrogradinio Merkurijaus, taip. Tad pasižiūrėkite, kad nesukurtumėte konflikto ten, kur jo išvis, ir nėra, taip, tiesiog galvoje susikūrė abi pusės. O jeigu plėtrai, tai tiesiog puikiai korta, taip, turėti kažkokį tokį plėtrą savo gyvenime. Ir gruodžio mėnesį, kaip aš sakiau, pas jūs visos porinės kortos, santykiai svarbu, taip, motinystė, moteriškumas, tai jums gruodžio mėnesiui iškrito imperatorius. Čia mums iškrito spalio mėnesį imperatorienė, gruodžio mėnesį mums iškrito imperatorius. Ką mes turime, taip,
dviejų žmonių tandemą pagal energetiką, jie dera, viens kitą papildo, viena rūpinasi namais, šeima, taip savimi atneša tą ramybę į šeimos židinį, o kitas yra vyrukas, pilnai užsidegęs, paėmęs vadžias į savo ranką ir valdo visą situaciją, bando sukurti tą apsaugą moteriai visomis įmanomis prasmėmis, taip. Tai vat vėlgi kažkaip tos santykių kortos pas jūs krenta. Ir taipogi, ką rodo imperatorius dar, nebūtinai čia gali būti, kad poros kažkokie santykiai, taip, bet imperatorius pas mus yra aukšto statuso žmogus, bet su statusu ateina ir didžiulis kiekis atsakomybių, taip. Tai jeigu jūs norite gauti kažkokį tais aukštesnį statusą, ar kad jūsų klausytų, tai jūs turite nepamiršti, kad su to ateina ir aukštesnis kiekis atsakomybių, taip, didesnės atsakomybės ateina. Tai vad gali būti, kad gruodis bus tas mėnuo, kai jūs prisimsite didesnį kiekį atsakomybių, o galbūt jūs būsite tam viršininko vaidmenyje, taip, galbūt, pavyzdžiui, jūs esate pavaduotojas, o jūsų viršininkas išeina atostogų ir jūs tampate pagrindiniu vadovu, taip, tą mėnesį. O galbūt jūs paskiria kažkokiu tais komandos vadovu ir padidėja atsakomybių, bet to pačiu ir turite tokį aukštesnį statusą. Tai yra žmogus, kuris gali kalbėti prieš visus, atlikti būti tokiame mokytojo vaidmenyje, taip, kurio visi klauso, arba būti tokiu žmogumi, kuris yra užsispyręs ir darys viską taip, kaip jisai nori. Tai arba bus kažkokie tai įvykiai gruodžio mėnesį susijęs su jūsų vadovu. Jeigu, tai neatspindės jūsų charakterio, niekam nevadovausite, neprisimsite jokių atsakomybių, tai gali būti, kad tai bus, šitas imperatorius bus jūsų vadovas ir būtent gruodžio mėnesį bus kažkokie tais dalykai susiję būtent su jūsų vadovu, tai pagrindiniai įvykiai. Na ir jeigu esate moteris, tai pilnai čia gali būti šalia jūsų toksai vyrukas gruodžio mėnesį. O jeigu esate vyrukas, tai čia galite būti jūs tokioje energetikoje. Na ir taipogi imperatorienė gali būti mama, o imperatorius gali būti tėtis, taip, tai galbūt čia kažkokie įvykiai bus susijęs su jūsų mama, o čia gali būti įvykiai susijęs su jūsų tėčiu. Tai tokie jūsų 25 metai nusimato, bus kažkokios svarbios gyvenimo transformacijos, bet jūs jomis džiaugsitės, praleisite daug laiko su jums artimais žmonėmis. Nepamirškite rūpintis savimi, įsižeminti, taip, ir kaip čia jums įrašė, kiekvienoje gyvenimo situacijoje yra grožis, taip, tai pasistengkite rasti grožį kiekvienoje gyvenimo situacijoje ir nepamirškite, kad pakeltumėt savo vibraciją, svarbu jums medituoti, atlikti visokias kvėpavimo praktikas, įkvepiame visą sėkmę, laimę, džiaugsmą ir iškvepiame nerimą, liūdesį, stresą ir visas kitas negatyves emocijas. Tai linkiu jums didžiausios sėkmės 25 metais ir susitiksime jūsų kitose prognozėse. Ate.